Na, mes tiesą pasakius nematome svarių argumentų, matome tame tam tikrus asmeninių nesutarimų ar simpatijų, antipatijų klausimą, o valstybinės reikšmės klausimai tikrai neturėtų būti sprendžiami Seimo lygyje atstatydinant svarbius pareigūnus. Tai neparemsit atstatydinimą Seimo pirmininko? Na, šiuo metu nematau pagrindo tą daryti. Ar įsivaizduojat galimybę Kirkilui užimti Seimo pirmininko postą, ar būtų priimtina kandidatūra jums? Gediminas Kirkilas yra labai patyręs politikas, tačiau klausimas neturėtų būti adresuojamas man. Ramūnas Karbauskis turi įtikinti savo paties frakciją, kad atstatydintų Seimo pirmininką. Aš nežinau, ar jam tai pasiseks. O kaip laiškų formatas? Pačios laiškai? Politinė kultūra, kaip vertinat laiškų formatą, tokius ginčius, kuriuos iš šono gali stebėti? Na, žinote, man keista, kad žmonės, kurie atrodo kasdieną galėtų kalbėtis vienas su kitu ir sėdi ne taip toliau, Seimo posėdžių salėje rašo laiškus. Tai, na, bet koks komunikavimas yra gerai, bet tiesioginis pokalbis tikriausiai pats efektyviausias būdas spręsti problemas.